tokiam miestelį užsukau. Čia yra kavinė, kažkur netoli lango atsisėsiu. O čia dviratį paliksiu. Kavinukė tokia. Net pavadinimo nėra, tik ten lentelės užrašęs. Jūs tik pažiūrėkite, kokį rinkinuką man paruošė. Iš kokio gražaus puoduko ir saldėsiai tai gerai atrodo. Na jau, tos moteriškės kalba, katalonų kalba labai skiriasi. Nerealiai kavinukė šita buvo ir labai skani kava, skanios bandelės. Leidu pasikraut, pasėdėti, tai ir per valandą pasikrovė viską. Ir sumontavo video, ir užkandau, pailsėjau. Ir pasižiūrėjau, kur važiuosiu šį dieną. Tai viskas planavau, tiesiog dabar reikia visas jėgas sukaupti ir važiuoti iki Žironos. Kai važiuoju šitą pakrantę, būtent dabar labai kvepia tokiu medumi, bet taip stipriai. Ar čia šitie medžiai? Iš papradžių galvoju, kas čia per kvapas? Kažkur labai pažįstamas. Dabar tik supratau, grinai medus, visiškai toks. Kad atidarytum sloviką, tokio šviežaus medaus, ir įkištum nosį ten ir uostytum. Praktiškai tas pats toks stiprus. Taigi, šį čia trumpam atsisveikinsim su Viduržemio jūra, nes teks važiuoti dabar per tokius pakilimus ir kirsti tokius neaukštus kalnelius ir nusileisiu vėl prie Viduržemio jūros jau Prancūzijoje. Tai nuvažiavo šiek tiek nuo pajūrio, daugiau gamtos, daugiau ūkių visokių, daugiau tokios bekelės. Važiuoju per kokius nendrynus dabar. Vis šis tas žymiai įdomiau. Važiuoti šitaip labai gerai pakeisti šiek tiek biškiuką. Jaučiuosi papuolęs visai kitą pasaulį. Visiškai. Kaip viskas pasikeitė. Džiaugsmai baigėsi. Dabar važiuoju tokių plačių kelių. Bet turiu ir platų kelkraštį. Ir pakilimai prasidėjo. Įsijungiau pasiskūst biškį. Ne vien tik tai faini vaizdai. Yra ir problemas. Problemas. Ir jau stosiu valgyti. Ir į antrą kalniuką čia minu. Kažkur jeigu rasiu, tai iškart stosiu. Radau tokią autobusų stotelę vietiniam kaimukė tokiam ir sustojau atsigaivinti. O kas kitas atgaivins, jeigu ne kefiriukas ir šitas vokiškas riestainiukas iš Lidlo. Tai
šiek tiek biškai atsigyvinsiu, užvalgysiu ir atsipūsiu ir tęsim kelionę toliau. Labai patinka man visi vaizdai, kuriuos matau. O ir vandens upėje yra ir žalumos daug. Tai kvepia visi. O, kaip čia gražu. Wow, upytė buvus. Gerai, kad nepatvinus. Šlapau gal biškį. Viskas. Easy. Na jau turbūt galiu pasigirti, kad atvažiavau į Žironos miestą. Taip jau kuris laikas važinėjau po Žironos miestą. Ne tik važinėjau, bet ir vaikščiau, nes ne visur galima su dviračiu važiuoti. Ir miestas paliko labai didelį įspūdį, vienas iš mano mėgstamiausių šios kelionės metu. Gal netgi pirmą vietą ima, nes turi labai gražų senamiestį. Šitame senamiestyje netgi buvo filmuojama The Game of Thrones kažkurio sezono epizodai. Tai tikrai labai gražus yra senamiestis. Aišku, po to filmavimo dar labiau išpopuliarėjo šitas miestas, tai turistų tikrai daug yra, netrūksta. Vienas irgi iš tokių gražesnių pastatų buvo katedra. Čia matosi dar bokštas toks didelis, vat matote. Per šitą upę, šalia kurios aš esu, labai daug tiltų yra, ir pėsčių, ir automobilių, ir ten, kur su dviračiais gali pravažiuoti. Tai nuo tų tiltų labai gražus vaizdai atsiveria į upę, į tuos spalvotus tokius namukus. Tie spalvoti namukai yra atsisukę tik tai į upę. Iš kitos pusės yra visai kitoks vaizdas. Iš kitos pusės yra toks labiau akmeninis, mažiau tokių ryškių spalvų. Bet, kaip sakiau, senamiestis tai tikrai labai patiko. Po to labai įdomu buvo stebėti, kad labai daug dviratininkų pasirodė Žironai, labai yra išpuoselėta dviratininkų kultūra. Ir jisai dėl to taip pat yra labai populiarus pasaulyje ir aplink Žironą yra labai daug dviračių takų. Be to, vietiniai kaip kalba, negirdėjau ne vieno tokio ispanų kalbos kalbančio žmogaus. Visi kalba savo to dialekto, Katalonijos dialektų, tačiau tokie užkietėję, čia yra užkietėję tokie katalonai šitoje vietoje. Mano viešbutis arba nakvynė mano nebus pačiam centre, gaila aišku, bet būtų faina dar vakare pasivaikščioti. Aš visą dieną pravažiavęs, biškukai jau esu pavargęs, tai norėčiau ir išsimaudyti ir pavalgyti dar normaliau, tai reikės važiuoti. Mano viešbutis yra šiek tiek už centro, tarp apie kokius 8 ar 7 km reiks važiuoti. Tai negalėjau įpirkti čia, nes kainos yra didelės, virš 100 eurų visi viešbučiai. Yra vienas kitas, ten apie 80 eurų, bet ir įvertinimai prasti ir ten abejoju, ar dviratį bus galima pastatyti kažkur tai, nes gatvelė siauro šitam senamiestį. Kiemelių jie ten neturi, dviračio ten irgi ne visada įsikelsi į tos siaurus tokius kambariukus arba viešbučius. Tai va, mano bus už miesto. Biškai gal toks susikalęs atrodo šiandien,
Nes to jau dar netgi visą buteliuką ledų suvalgiau, nes taip karšta buvo. Kai nuvažiavau, kai nutolo šiek tiek nuo jūros, iš karto pasijuto toks sausas karštis. Tai netgi jaučiu, kad esu nudegęs ir veidą, ir kojas, kad ir 50-inį kremą buvau įsitepęs. Tai vis tiek šalia jūros važiuojant šiek tiek tas oras vėsesnis būna. O čia, nors įrodė 20 laipsnių, bet jaučiasi tai labai labai šilta. Gerai, tada nebeplėpėsiu, važiuoju po truputėlį dar link savo viešbučio, o gal kažką dar pamatysiu pakeliui. Labą dieną, vakar vėl užmiršau atsisveikint. Apsistojau Ibis viešbutukė tokiam. Kas keliauja po Europą, žino, kad Ibis ten yra toks pigių viešbučių tinklas arba pigių hostelių tinklas, nežinau kaip čia pavadinti. Tai vakar apsistojau, sumokėjau iš tikrųjų gana nemažai, brangiausiai šios kelionės metu, 76 eurus. Bet čia buvo pigiausias variantas Žironos mieste, bet šitas viešbutis netoli miesto, tai praktiškai dabar galiu irgi su dviračiu dar nuvažiuoti iki miesto, jeigu yra kokių reikalų. O tų reikalų yra, nes man reikėtų nusipirkti grandinės valymui skysčio ir gal šampūną kažkokį dviračių nusiplauti. Ir tą dviratį nusiplauti kokį degalinį tenai, kur galima savitarnos yra plovyklos tokios. Tai dviratis irgi paruoštas, kol kas dar esu viešbutį, ką tik išsiregistravau. Šiandieną prognozuoja gan karštą dieną, apie 25 laipsnių šilumos, dėl to užsidėjau marškinius, važiuosiu su saulės akiniais ir žiūrėsim, kaip seksis. Galbūt, kad šiandien jau ir netgi Prancūziją pasieksiu. Visai galimas variantas. Miestukų stilius dabar primena tokį Prancūziją. Tai va, einu. Turiu pirmą pradūrimą padangos. Gerai, kad čia nusukimas yra toks. Ir tas kelias nėra intensyvus. Važiuoju, galvoju, kas čia dabar per garsas padangos. Va, šičiai pavėsė. Sausa čia. Pravažiavus daugiau negu 2000 km. Pirmas padangos pradūrimas. Aš skaitau, kad visai gerai iš tikrųjų. Gerai, buvo pirmas pradūrimas pirmą dieną. Klijavau galinę padangą, bet aš manau, kad ištraukiu tokį akmenuką įstrigusi giliai viduj. Ir aš manau, kad akmenuką aš atsivežiau į Portugaliją, kai atskridau. Nes tokių akmenukų smailių čia nėra, tokių, kur barsto kelius, kad neslystų žiemos metu. Tai žiemos metu važiavos nuo padangom, tai turbūt pasigavo, į padangą įstrigo giliai ir mažą skylutę galiniai pradūrė. Tai galinė kol kas laiko, viskas gerai. Labai gerai, kad išsiploviau, biškai apsiploviau, nebus toks purvinas. Na, užsidėjau naują padangą. Nežinau, aišku, dabar viskas tvarkoja, atrodo neleidžia, bet aš nežinau, nes neradau nieko tenai pačioj toj padangą, neradau jokio tenai akmenuko, jokio ten įstrigusio smailaus daikto, kuris galėjo pradurti padangą. Tai net nesvaduoju, dabar dėjau naują, gali būti, kad toj pačioj vietoj gali pradurti vėl kažkur, kur aš neradau. Žiūrėsim, kaip čia. Žiūrėsim, kaip bus, pavažiuosi biškį ir pasižiūrėsi, tikiuosi spėsiu išvažiuoti iš tos autostrados čia. Nu, iš to didesnio kelio tokio. Iš mašinos biškį lekia tokiu geru greičiu.
prasidėjo jau tokios kalvelės, jau bus kažkada turi būti jau prasidėjo toks pakilimas. Šitam keli stovi labai daug su bikini apsirengusių merginų. Ar čia jos uždarbiauja turbūt, dabar supratau gal. Nes kai pamačiau galvoju, kad kokį tiktoką gal filmuoja jinai, dar kažką vieną merginą tokia. Po to dabar vėl pamačiau ir iškart dar viena buvo. O, Sex Toys Center. Nu nieko sau. O gal prancūzai brangiau viskas, gal čia apsimoka pirkti. Dėl to čia ir centrų pilna yra pristatyta. Man toks įspūdis, kad taip yra. Va, čia vėl didžiulis prekybcentris. Su Eifelio bokštu netgi. Geras. Aha. Nu jo, Prancūzijai kainas laukia, man taip atrodo aukštesnis. Tokias biškį nustebins mane jau čia. Nu va, ir miestukas yra prie pat. Nu kaip ne prie pat sienas, dar iki sienos yra, pamint, į viršų, reiks mėti kalną. Važiuoju per paskutinį Ispanijos miestelį. Ir labai gerai, kad mane nuvedė per miestelį, o ne per tą intensyvų kelią. Tai va, važiuoju per paskutinį Ispanijos miestuką. Turbūt jau nebebus miestelių, nes dabar tiesiog reikės kilti į viršų iki Prancūzijos sienos ir tenai jau prasidės Prancūzija. Ir Ispanija taip lengvai nepaleidžia, dar tokį įkalnę davė prieš pat sieną. Minam į kalniuką. Štai matome tokią draugystės ribą arba sieną, bet ne Ispanijos vėliava, katalonų, prancūzų ir Europos Sąjungos. Geras. Ispanų tai nekėlė. Bet tas miestelis čia gražus. Nieko negaliu pridurti. Wow. Biški kitokia kultūra jaučiasi iš karto važiavimo. Nesaugoja taip. Wow, bet čia vaizdelį tai labai gražus. Labai geras, iš tikrųjų tas keliukas, viskas faina. Tik minusas, kad nėra kur prisės, aš noriu sustot, bananą suvalgyti. Aš tik pasiskundžiau, kad nėra kur atsisėst ir mačiau ženklą, kad būtent Eurovelo šitam keliai arba Viduržemio jūros kelių yra padaryta speciali stotelė, va, su namuku kokiu. Su staliukais. Dviratis netgi užkabintas ant sienos. Informacinė lenta. O, kaip tai gerai. Užvažiuokime. Gal čia ir išmiegot galim su palapinė. Ir tualetas truputį. Jo, tulikas yra. Ir apskritai važiavusi Prancūziją. Iš karto matosi, kad labai gerai įrengtas tas Eurovelo maršrutas. Čia yra netgi prisipūsti padangom. Visokių įrankių. Kokių tik reikia dviračių remontuoti, jeigu reikia. Man reikėtų Man reikėjo nusiplauti. Čia negi galima užsikabinti, sėdynę. Užsirakina ir savo montuoja.
Labai fainas dalykas. Tai va, čia biškį pailsėsiu. Jau senai dariau pertrauką. Ui. Tai va, besėdint pasižiūrėjau, kur čia artimiausios parduotuvės yra. Tai vis tiek reikia šokti mane kelią, nuvažiuoti iki parduotuvės ir jos susidaro už 40 minučių. Tai ir visos susidaro 8 valandą. Tai dabar iškart važiuoju. Biškį reiks nusukti nuo savo maršruto, kad maisto biškiuk apsipirkti ir šiandien, ir rytoj pusryčiams. Viskas, gavau vietelę. Čia ant šitos žulytės pasiklosiu, kažkas jau yra čia palapinę statęs. Galėjau netgi iki pat jūros šiandien nuvažiuoti, bet nevažiavau, nes čia taip ramu, faina iš tikrųjų tokia žaluma. Tai likau čia, tai iki to miestelį dar 10 km kažkur važiuoti. Ta prasme, iki jūros dar 10 km kažkur važiuoti. Ir čia pamačiau yra kempingas šalia. Nebeieškoju, nes tokiuose krūmuose galvoju ten statyti iš papradžių. Buvau įvažiavęs, bet labai matėsi tas Eurovelo, tas dviračio takas grinai šalia. Tai naktį gal nebūtų matę, bet jau ten iš ryto tikrai kažkas būtų pastebėję, nes ten labai judesys didelis, ten ir bėgioja, ir su dviračiais važinėja. Tai pabandysiu pirmą kartą kempingę. Tai 15 eurų visai. Kaina nėra aukšta, palyginus, kai buvo prie Barcelonos, ten po 25-28. Tai čia gerai, dar aišku, norėjau už elektrą, bet aš neturiu to perjungėjo to iš to lizdo. Tai sakau, ne, tada už elektrą dar būtų iš vis dar plus 7 eurai. Tai nieko, aš turiu ir to kažkur reikės sustoti prie kavos, kokioj kavinėje pasikrausiu. Aš geriau už tos 7, o nusipirku kavos ir bandelių. Tai va tas pats gausiu, šiam vakarą man užteks ten kiek turiu aš tos baterijos, tiek turiu. Dar tualetą man rodos, ten bus kažkoks tai lizdas, nueisiu aš ten telefoną, kažkiek pasikrausiu. Tai va, kadangi jau palapinę pasistačiau ir prakalbau apie palapinę. Beje, dar pasakysiu, kas vienas dalykas man čia nepatinka. Kadangi nutolom nuo jūros ir esam nuo tokio arti upelio, tai uodų. Gana nemažai uodų iš tikrųjų. Ne taip, kad Lietuvoje kol kas, bet jau renkasi turbūt už uodą dar mane po visos dienos prakaito. Tai va, parodysiu kilimėlis. Kokius tik stebuklus nesukuria žmonės. Toks mažas, taip susipakuoja tokį mažą, jau aš pagalvau, bet susipakuoja tokį nedidelį maišelį, dar susispaudusis dar mažesnis būna. Sveria, tai aš nežinau, kiek čia. Jis man rodos nesveria nei kilogramų šitas. Ir dar koks bairis yra, tuoj parodysiu, kaip jis prisipučia. Pripūtimo maišas. Jis irgi nieko nesveria. Plius jisai dar yra nepralaidus vandenį. Man rodos, jeigu ten lyja ir ten yra bėda, tu gali čia sudėti visus daiktus ir taip susukti. Ir tikrai nesušlaps. O, turi tokį straublį. Čia prisikiša. Ir aš nepameluosiu. Man užtenka 3 pripūtimų su tuo maišu. O čia taip oro pagauni. Kai vėjas yra, dar lengviau oro pagauti. Dar normaliai aš gavau. Ir 3 pripūtimai. Palaukit čia. Va, viskas jau dar to galvos vos įpūsiu. Jo nebesipučia, galėčiau dar spaus, bet jau suplėsti aš tą maišą. Ir dar 2 pripūtimai. Ir va, paruošta. Ir čia mano minkštumas kaip tik dabar. Jisai, kai atsisėdė, jauti dugną, bet jisai tokį minkštumą, kai tu atsiguli, nejauti dugną visai. Tai kai atsisėdi, pavyzdžiui, arba su ranka atsiremi, tai tu jauti tada dugną.